jau kalbėti? Mhm. Gerai. Labas rytas, su jumis Andrius Pauliukevičius. Šiandien yra sekmadienio rytas ir aš dabar padariau kardio tuščiu skrandžiu. Kaip žinote, aš pradėjau ruoštis varžyboms Afrikoje, Namibijoje, Vinduke, lapkričio 5 dieną ir dabar apie kardio tuščiu skrandžiu. Pats efektyviausias laikas atlikinėti kardio krūvį tai yra du laikai. Pirmas yra ryte, iš karto atsikėlus tuščiu skrandžiu, dar nieko nevalgius, ir antras laikas iš karto po treniruotės su svoriais. Kodėl tas laikas yra pats efektyviausias? Dėl to, kad ryte po nakties miego ir iš karto po treniruotės su svoriais organizme nėra glikogeno, tai yra sukauptų angliavandenių atsargų raumenyse ir kepenyse. Tai reiškia, kad organizmas nebeturi sukauptos iš maisto energijos. Ir tada, kai atlikinėjate kardio krūvį, organizmas tam, kad turėtų kažkokį kurą, iš kurio galėtų atlikti tą kardio krūvį, jisai naudoja kūno sukauptus riebalus. Taip pat stinka ryte iš karto po miego ir iš karto po treniruotės su svoriais. Tačiau čia yra dar keli svarbus momentai. Pirmas momentas yra tas, kad tokio kardio krūvio intensyvumas neturi būti aukštas, turi būti nuo žemo iki vidutinio intensyvumo, ir mano amžiaus žmonėms, yra tiem, kam yra apie 30 metų plius minus, širdies pulsas turi būti tarp 110-140 dūžių per minutę. Paprasčiau kalbant, jeigu jūs einate su kažkuo, kaip tarkime aš keliauju su Ilka, darau kardio, tam, kad kardio nebūtų per intensyvus, aš turiu sugebėti kalbėti. Tai yra, neturiu būti visiškai uždusęs. Jeigu aš jau nebesugebu kalbėti, tai reiškia, kardio krūvis jau yra per intensyvus. Kai kardio krūvis yra per intensyvus, tai yra, širdies ritmas yra aukštesnis negu 140 dūžių per minutę, kas tada atsitinka, tada sudeginate daugiau kalorijų. Jeigu turėtumėte tą laikrodį ar tą pulsometrą, kuris matuoja, kiek kalorijų sudeginate, sudegintumėte daugiau, bet tada didelė tų kalorijų dalis jau būtų sudeginti raumenys, bet nesudeginti riebalai. Dėl to, kad kūnas atlikdamas aukšto intensyvumo krūvį, kaip kūra naudoja angliavandenius. Jeigu krūvis yra ilgos trukmės ir žemesnio intensyvumo, tai yra nuo žemo iki vidutinio intensyvumo, tada jau kaip kūras naudojami riebalai. Kai atlikinėjate kardio krūvį, jūs norite, kad kaip kūra naudotumėte kūno sukauptus riebalus, dėl to tas intensyvumas neturi būti didelis ir dėl to riebalų deginimui greitas įjimas tinka labiau negu bėgimas, dėl to, kad bėgimas jau gali būti šiek tiek per intensyvus. Ir tada dėl trukmės optimaliausia tada būtų ryte daryti iki valandos, tai yra nuo 45 minučių iki valandos būtų optimalu, o jeigu iš karto po treniruotės su svoriais, tada ir 20 minučių užtenka, dėl to, kad jau pačios treniruotės metu angliavandeniai buvo sudeginti. Tai tiek tada. Dabar einu dar išsimaudysiu.